Scamp. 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 Sam. Aš galvoju, čia bus lengviau. Scamp. Taip. Gabrielė Martirosian. Čia du žodžiai. Taip. Gimna rimtai. Gabrielė. Gabrielė. Kapinėlė. Katinėlė, ne? Gerai. Bandau dar kartą. Prašau labai. Gabrielė. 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 Martirosian. Taip. Heroes. Here. Here. Labai. Šitų galit nedėti, nes galvos, kad aš apsinešu. Labai jokinga. Palauk. Žodis tai ne. Gerai. Heroes. Heroes. Intrus. Ne. Oi. Heroes. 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 Į kažkas? He. H. H. Higi. Heroes. Heroes. We are the heroes on the night. Winners. Heroes. Heroes. Vilius. We are the heroes on the heroes. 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 Yes. Vaiga. Važiuojam. Giedrius. Lietus. Lietus. Giedrius. Giedrius Masalskis. Giedrius Masalskis. Taip. Šaunuoliai. Sasha Song. Sasha Song. Yes. Šas labai lengvas. Rotterdam. Koksai? Husanas. Husaras. Rotterdam. Rotterdamas. Taip. Rotterdamas. Taip. Super.